Kėdainių Nevėžio krepšinio klubas priima svečius 82 km į šiaurę iš Prienų atvykusius Prienų Birštono Vytauto krepšininkus. Beje, geriausiam kovotojui dėl atšokusių kamuolių Prienų Birštono Vytauto gretose. O čia Saulius Kulvietis. Ne šioms rungtynėms, tačiau apskritai Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėms yra ir Pauliaus Juodžio asistentas. Bando žaisti nugarą. Kelių link krepšio neatsiranda, Delinikaitis iš vidutinio nuotolio. Perdamas Miniotui, neturi galimybės atmesti kamuolį Regimantas Miniotas. Tadui Klimavičiui, 11 metimų per rungtynes. Čia kol kas Kėdainiuose neatliko nei vieno, gražus Milijaničiaus judesys. Na, verčia susimastyti. Kėdainių Nevėžio ekipa, tokie epizodai. Džermeinas Lovas, dėjimas iš viršaus. Kulvietis. Lysta bandydamas atmesti kamuolį Artūrui Valeikai, Ignas Vaitkus į kraštą, Prostranas, šį kartą nesiryžta metimų Karolis Petrukonis, koks drąsus dėjimas! Artūras Valeika ieško galimybės atiduoti kamuolį Tomui Delininkaičiui, Delininkaitis dar kartą Valeikai ir labai gražiai. Tie patys trys taškai skiria ekipos ir po rezultatyvios. Pirmosios rungtynių pusės kol kas ekipom nepavyksta pralaužti ledų. Po ilgosios pertraukos ir sėkmingos atakos atveju Prienai gali suduoti labai rimtą psichologinį smūgį varžovom. Valeika visiškai laisvas. Puikus Delininkaičio perdavimas. Iki trečiojo kėlinuko pabaigos. Lavas, Petrukoniui, Petrukonis, Volkui. Pražanga ir taškai. Ir vėl plius 7 Vytauto pusėje. Klysta dar kartą Kėdainių Nevėžis Lipkevičius. Sukontroliuoja kamuolį aikštės viduryje, Kulvietis iš toli. Tu turbūt juokauji, plius 10. Prie Delininkaitis perdamas į kraštą, Petrilevičius neturi erdvės metimui, Reidas metimas kairė ranka, super sudėtingi Pauliaus Petrilevičiaus taškai. Delininkaitis stabdo atakos tempo, čia perdamas po krepšiu. Tie patys 6 taškai skiria komandas. Prostranas prasiveržė pro varžovus ir dar kartą pelno taškus. Na, dar bando, be abejo, dar bando Kėdainiai, Džermeinas Lovas, dar vienas reidas. Nepavyksta pelnyti taškų jam, Paulius Petrilevičiui pralaimėjimą. Kėdainių Nevėžio ekipai, Toni Prostranas prameta iš palankios situacijos. Čia greita ataka ir Vytenis Lipkevičius deda tašką šiose rungtynėse. Įspūdinga kova. Ir kova, kurioje pagarbos nusipelno ir Kėdainių Nevėžio ekipa.